kelionė labai patiko. Iš tikrųjų, graži šalis. Labai įvairialypė. Nu, dykumos, jūra, didžiuliai kalnai. Kelionė buvo organizuota labai šauniai, nei per daug lengva, nei per daug varginanti. Buvo viskas puiku. Labai draugiška šalis. Savo srities profesionalai, gidai, Orinta taip pat, norėčiau pagirti. Ir jautėmės visi labai saugus. Ir iš visų gidų, ir iš visų žmonių labai didelis nuoširdumas. Aišku, klimatas, gamta ir žmonės svarbiausiai. Dėkui. Labai patiko kelionė, nors esu Amane antrą kartą, bet nesitikėjau, kad tiek daug naujo galėsiu pamatyti. Ir ypatingai susipažinti su vietiniais žmonėmis ir sužinoti jų nuoširdumą, jų atvirą širdį. Labai ačiū už šią kelionę, jinai buvo labai graži ir įdomi. Dėkui. Kaip žmona sakė, mes čia antrą kartą ir iš dalies esam kaltininkai, kad visi čia atsidūrė mūsų grupė. Ir jautėm atsakomybę, kad nenusiviltų žmonės, kad būtų visiems įdomu. Ir iš tikrųjų matau, kad niekas nenusivylė. O manas tai yra, taip, jeigu apie šalį sakyti, tai yra kažkas tokio iš tūkstantis ir vienos nakties. Tokia arčiausiai to arabiško pasaulio, to natūralaus, tokio paslaptingo ir tuo pačiu kažką tokio labai labai įdomaus. Kad linkiu visiems aplankyti ne vieną kartą šitą šalį. Thank you. Buvo labai įdomu pamatyti šitos valstybės labai aukštą ir visuomenės įsivystymų lygį, ir valstybės įsivystymų lygį. Malon buvo sužinoti, kad tai labiausiai įsivyščiusi arabų pasaulio valstybė. Nuostabų žmonės, svetingi, labai puikus gidai, kurie papasakojo, kad vat, visą tai matyti pasiektą per švietimų sistemą, kuri labai rūpinasi savo žmonėm. Taip kad įspūdžiai visam gyvenimui. Tikrai visiems reikėtų pamatyti, kad susidaryti vaizdą, kaip gyvena kai kurie arabai. Thank you. O maną turbūt atradom kaip vieną draugiškiausių arabų šalių. Iš tikrųjų, kas ne visiems galbūt įprasta, ir tikrai buvo malonė nustebinti šiltų žmonių, šilto sutikimo, ir turbūt labiausiai iš tikrųjų krito tai į akis, kad tai yra visiškai natūralu ir nedirbtinta. Tikrai teko pamatyti ir tą nesusintetintą turbūt šalies pusę, iš tikrųjų sužinoti apie jos istoriją. Profesionalus gidai iš tikrųjų papasakojo ypatingai daug apie tą šalį, o tikrai mes buvom smalsus ir domėjomės labai viskuo, pradedant šalies ekonomiką, baigiant švietimo sistemą, turbūt istoriją, architektūrą ir kitais dalykais. Tai tikrai neišdildomi įspūdžiai iš tikrųjų ir buvo labai, labai šauni kelionė, tikrai rekomenduočiau visiems. Thank you. Šalis įvairiapusiška savo kraštovaizdžiu. Žmonėse jaučiasi tokia gili, stabili ramybė, suformuota tūkstantmečiais religijos, kultūros. Tas labai jaučiasi toks lyg paslaptingumas, gilumas žmonių. Tuo ir traukia labai. Šukran. Džiaugiuosi kelionę. Tris dalykus noriu pasakyti. Programa sudaryta labai gerai, adekvačiai mūsų galimybėm ir poreikiam. Labai maloni, labai nuostabi gamta. Atšiaurus tiesa kalnai, bet jie mus žavi savo tuo atšiaurumu. Ir žmonės, kurie labai nuoširdūs ir betarpiški. Na ir trečias dalykas, tai gidai, kurie padėjo mums kelionę organizuoti ir lydėjo mus visą laiką. Tai ir nuostabu žmonės, jie labai betarpiški, nuoširdus, ir smagu būtų, aišku, ir dar kitą kartą atvykti į šitą šalį ir įsitikinti čia, kad viskas gerai vyksta ir kad klesti ir ekonomika, ir patys žmonės taikiai gyvena. Ačiū labai.
visiems organizavusiems. Thank you, my friend. Atvykus į šalį iš karto pajutau jos jaukumą. Ta jaukumą turbūt sukuria žmonės, tai nu, visi jau čia paminėjo, kad žmonės tikrai yra draugiški. Nuo pasienio darbuotojo, kuris tikrina pasą, iki viešbučio tarnautojo ar agentūros gido, tai nu, nuostabus jausmas, kai jautiesi jaukiai, maloniai ir tai vat pagrindinis tas dalykas, kas nustebino, tai tikrai žmonių toks malonumas. Ir žinoma, šalis gražiai, gražus kalnai, gražus jūros, gražus slėniai, nu, viskas puiku. Ačiū. Ačiū, thank you. Aš buvau ne vieną kartą ir prieš daug metų girdėjus atsiliepimą apie mano, kaip apie puikią šalį, tai mano lūkesčio visiškai nenuvylė, gal netgi ir pranoko. Nu, gal nesikartosiu, iš tikrųjų irgi tas nuo žmonių nuoširdumas, gidai labai daug papasakojo įdomių dalykų ir nu, visada jautei tokį rūpestį ir kas besitiktų, jie nu, visa širdim galėtų padėti. Ir nieks gal nepaminėjo, kad labai nuostabus maistas čia. Tai kaip mėgaujamės ir šiandieną. Ir labai smagu, kad mus pakvietė į savo namus pažiūrėti, vat, kaip žmonės gyvena, kaip jie valgo, kokia jų kultūra. Tas irgi labai įdomu yra ir labai, labai ačiū, labai smagi kelionė. Thank you. And our tour leader? Ačiū už galimybę grįžti atgal. Thank you. And our Omani tour leader, Hamoud? In Lithuania, please. In Lithuania? In Armenia. Of course. Baram.